нас ега, kulkas dar neapleido, ir pilvo presas įtemptas kietai. Todėl kasdien į savo rūsį nusileidžiu, imu dvi pūdę ir iškeliu aukštai. Todėl kasdien į savo rūsį nusileidžiu, mažytė mano, tu šiandien nuostabi. Galėčiau gi ir filmą pažiūrėti, ir net žurnalą kokį paskaityt, bet čia tas pats kaip ant galvos durnai stovėti, geriau dvi pūdę paimt ir pavaryt. Bet čia tas pats kaip ant galvos durnai stovėti, mažytė mano, tu šiąnakt nuostabi. Nu dar ir dar, ir paskutinį kartą, mažutė savo, aš aukštyn keliu. O jeigu kas paklaus, ar taip ką gintis verta, paaiškit greit, be žodžių aš galiu. O jeigu kas paklaus, ar taip ką gintis verta, mažytė mano, pakelt tave galiu. Praeis karai, užaugs didžiausios girios, ir būsim mes kaip įstvudas seni. Vis tiek kas nors rusį kilnos dvi pūdę giria, gyvardant to žmogus ir gyveni. Vis tiek kas nors rusį kilnos dvi pūdę giria, mažytė mano, dėl tavęs gyveni. Vis tiek kas nors rusį kilnos dvi pūdę giria, mažytė mano, dėl tavęs gyveni.